Sveiki, aš Edvina Zavackaitė. Aš Beklaičytė. Ir jūs žiūrite Birželio mėnesio saulėtekio žinias. Žiniose matysite. Birželio 3 dieną vyko sportinių žaidynių lygos uždarimas. Jau antrus metus vyksta gimnazijos sportinių žaidimų lyga. Papasakokite apie plačiau. Taigi, užduodama klausimą, tu pati jau matosi, kad žinai, kad mūsų lyga gyvuoja jau 3 metai. Taigi, mano iniciatyva ir moksleivių entuziastų iniciatyva, jinai buvo įkurta ir sėkmingai atlaikė praeitą sezoną, reiškia, prieš metus. Na ir šiais metais lygiai taip pat dalyvavo labai daug komandų, labai daug buvo norinčių dalyvių. Tačiau norėčiau pabrėžti, kad pasigedau iš kai kurių klasių aktyvumo. Iš tikrųjų yra daug moksleivių, kurie nori dalyvauti, bet yra tokių ir pasyvių klasių, kurių šiandien aš ko gero nenorėčiau minėti. Va, o jeigu konkrečiai apie pačią lygą, tai šiemet joje dalyvavo 9 krepšinio komandos, buvo sužaistos 31 rungtynės ir pelnyti 1235 taškai. Tai krepšinio. Tinklinio 10 komandų dalyvavo, buvo sužaistos 34 rungtynės, 72 setai. Futbolo 7 komandos, 28 rungtynės, 309 įvarčiai pelnyti. Tai jeigu atskirai pagalvoti, kiek laiko reikia, kad įmušti įvartį, tai primušti tiek įvarčių įsivaizduojant, kiek reikia laiko šitiems žaidimams visiems. Todėl gimnazijos lyga laikinų vyksta nuo rugsėjo mėnesio iki pat mokslo metų pabaigos. Kaip žinia, šiemet mes uždarimą lygos ir apdovanojimą grandiozinį, galiu pasakyti. Norisi padėkoti čia mokyklos direktoriui Jūratei Kašiškienei, kuri mūsų globėja tos lygos yra. Ir tikrai buvo jau gana vėlai, tai buvo birželio 2 dieną. Stengsimės kitais metais gal truputį anksčiau baigti, nes maišo tai 12-okam tos finalinės varžybos, kai prasideda. Taigi va, dabar gal norėčiau trumpai padėkoti ir tiem, kurie labiausiai prisideda prie tos lygos. Ir būtent šiais metais, tai mano didžiausi pagalbininkai buvo Rytis Preimantas, kuriam tikrai labai dėkoju, Benas Romutis, Justinas Valančius, kurie padėjo ne tik organizuoti varžybas, bet ir teisėjauti, rašyti protokolus. Ir galiu paminėti, kad Rytis Preimantas šiais metais buvo apdovanotas ir Fair Play prizu, kas reiškia kilnus elgesys sporte. Tai jis iš tikrųjų visapusiškas yra ir sekretariavime, ir pats dalyvauja varžybose, pats organizuoja, yra nusipelnę šito prizo. Na, o trumpai apie geriausius žaidėjus, turbūt mokytojas paleis bėgančią eilutę, gal kad netrukdyti laiko. Ir norėčiau pakviesti visus gimnazijos moksleivius sekančiais metais vėl dalyvauti šitoje lygoje. Tiesa, noriu paminėti, kad dalyvavo ir 2 mergaitės, ne viena, 2 šiais metais. Tai norinčias mergaitės labai prašau prisijungti prie berniukų ir dalyvauti šitoje lygoje. Birželio 2 dieną Saulėtekio gimnazijos mokiniai važiavo pailsėti Tauro stovyklą. Birželio 2 dieną mūsų gimnazijos mokiniai vyko pailsėti į Tauro stovyklą. Nepaisydami blogo oro, su šypsenomis visi pajudėjome nuo mokyklos. Pasiekę stovyklą, mokiniai buvo supažindinti su dienotvarke. Visų pirma, kiekviena klasė turėjo kuo įdomiau įkurti savo stovyklavietę ir sugalvoti šūkį. 3, 4. Atlikus šias užduotis, kad būtų šilčiau, pašokome ir pažaidėme pirmosios klasės sugalvotus žaidimus.
Linksmybės tęsiasi toliau. Klasių komandos varžėsi įvairiose rungtyse. Mokiniai, kurie nenorėjo dalyvauti rungtyse, taip pat neliūdėjo. Vieni žaidė tinklinę, kiti karštą bulvę. Pasibaigus visoms varžyboms buvo susumuoti rezultatai ir paskelbti nugalėtojai. Šitaip linksmai praleidę dieną, visi subėgom į autobusą ir laimingi važiavome namo. Labusiems, o dabar į autobusą ir namo. Birželio 6 dieną įvyko tai, ko mes laukėme visus metus – mokslo metų uždarymas. Mokslo metų baigimo šventė. Kiekvienais metais mes atsisveikinam su tam tikra dalim mokinių, tai 12-tokai. Noriu jūs pasveikinti pagaliau baigus gimnaziją ir tikiuosi susikūrėt nepamirštamų, gerų prisiminimų ir taip pat prikvietėt išdaigų mokytojams, kad jūsų niekada nepamirštų. Ir visiems čia susirinkusiems, ne tik 12-tokams, bet ir mokiniams ir visai Saulėtekio gimnazijai noriu palinkėti nuostabios, nuotykių kupinos vasaros. Ačiū. Olma, kažko nėra lyg artimų. Tokia tyla gyvi, bet smerkės, kas nežinai naukti. Tokia tyla, kad užsimerkia, dainuoda pinigai ir davi. Lyg atšauktų tarp jauna širdį, bet teka vandenys liūdai. Ir dulkės vieškelių dar šiltos, tarsi sodybų sunkus, aišku, mokslas pasunkėjo trūkumai vos ne ir studijuoti tikrai yra labai sudėtinga, bet geras išsilavinimas yra labai svarbu. Tai palinkėjimas tie, kas dar laikys egzaminus ir jų laiko, aišku, jau viskas. Ką? Trumpas palinkėjimas, Vytautai. Gerų balų, ką žinau. Ačiū Vytautai, kad aš jūs visus labai myliu, tai tikrai yra tiesa. Bet pirmiausia,
norėčiau dar kartą padėkoti savo mokytojų ir visų jūsų vardu šio nuostabaus šiandieninio spektaklio režisieriai Linai, Arūnui, Sigitai, visam kolektyvui. Ir pagaliau po tiek daugelio metų mes turim fantastišką, vyrišką balsą. Taip, kad įrodytas visas sėkmes, mes įteiksime jums padėkas. Sveiki, sulaukia balanso. Vasario 21 dieną, vasario 6. Komanda dalyvavo teisinių žinių konkurse Temidė, kuriame laimėjo pirmą. Mokyklos 300. Aš Agnė, o ten už... Štai ir baigėsi Saulėtekio žinios. Ačiū, kad žiūrėjote. Geros jums vasaros, susitiksime ten.